pasiekimas jau registruotas. Dvi minutės, jau yra Tomai, labai neblogai. Jau daugiau negu pusę darbo padarė. Laikom. Tomai, kvepuojam, nejudinam, 2 minutės 15. Laikom, nenuleidžiam, 2.20. Stop, 2.22. Visai neblogai. Nu ir paskutinysis dalyvis. Jūs kai laukiat, tai mažesnis atrodys. Robertas iš Vilniaus. Robertai, nu čia pagal jūs, kaip nežinau, dantų krapštuką pasiėmėt. Didesnis būdų. Jo, bet žinot, susitraukit, krizėgi, viskas džiūsta. Gerai, Robertai, jeigu pasirengęs, atstatom laiką. 3, 2, 1, važiuojam. Robertas iš Vilniaus palaikys. Можно.